išsigandęs. Nu kam gazdinai? Aš gazdinu, jis pats išsigandę. Tai kas čia vaikų dabar turės? Dink nausių, sodybos tik kuo tolyn, va taip sukis į kitą pusę. Ne, ne. Ką, antrą nenori? Nope. O tai ko iš čia sukas? Tai matai apsisuka, išgazdinau. Varė ten pas kažką kitą. Užraujau. Važiuoju namo. Kažkas taktą nugriovė. Nugriovė. Važiuojam namo? Važiuojam, toks vėjas numestas. Na, sigo. Sulaužim savo taisyklę, važiuosim kai šilta. Dar man ratu, būsiu pasimokius ir tikrai važiuosiu kai šilta. Tai važiuojam atgal? Na, pabandom kažką daryti, jeigu ne. Sekmadienis, kovo 20, spėjau kokią 8 dieną. Aha. Spėjau? Tai labuka. Labas. Pabandysim vis tiek kažką nuveikti turbūt. Kas tavo šnipui? Ką? Kas nutiko šnipui? Ką? Kas šnipui nutiko? Kas į pležą patvarė? Radau šašlikinę sodybai. Atvarėm, sakom, šašlikinę užsikursim. Bulvį išsikepsim ant laužo. Jo, išsikepsim. Padėjau bulvės prie durų. Net ir tu žengi, ką? Šipsai? Net ir tu žengi, ar ne? Net Melisa žengi iš mūsų, kad... Atvarėm bulvių keptą, o jūs palikom namuose. Tai Vilė išvažiavo nupirkti. Vat. Kiek bulvių? 5 bulvės jums? 4 ir man vieną, ne? Gerai, man 3. Gal vakarieniai dar reikia smūsti vieną. Einu, šik čia kiek. Savo vaiką šeriam agurkais. Nu ką, pirsai, darysim savo podcastą? Vile, matai? Mes su pirsu darom podcastą. Tai vienas čia iš mano, mūsų žiūrovų rašė, kad šiferis yra pavojinga atlieka. Taip, jis yra asbestinis ir yra pavojinga atlieka. Tai vat aš pasilikau 2 medinius padėklus ir pirdį susidėsiu visą šiferį ant jų ir pagal viską turėtų išvežti net nemokamai. Pastebėjau dar YouTube'as trina komentarus, kurie įžeidžiantis yra. Ten, pavyzdžiui, jeigu pareigūnus įžeidė arba bananais ką nors vadinė. Nes tik pastebėjau ir iš karto ištyrinė tos komentarus. Net nespėjau atsakyti žmonėm. Jums patogu?
Nelabai turbūt. Ane? Ką? Rėmuką išmetęs. Pasitaisykit patogiau. Daug petakį. Parodysi, kaip valgai bulvę. Pasiemi, pradarai ir Vilė dar šaukštelį nupirko. Va, pasikabini ir valgai. Ups. Pasikabini druskos. Kur jie išbėrė? Per daug buvo. Na gerai, per daug. Pasūdom pirsą. Ne. Man dar patinka va sviesto pasikabinę. Ar paragauti? Oho. Oi, blemba. Per daug sviesto. Aš tau visą nedaviau. Bet. Va tokie sekmadienio pietus. Ar jau vakarienė? Ar jau vakarienė? Ne kažką šiandien nuveikiam. Ne kažką šiandien ors labai jau. Apie orą patyliu. Ir po šeštadienę tu čia. Bet tai vakar buvo visai smagu. Šeštadienį su be vakar. Aš apie penktadienį pagalvojau. Tada jo, aš irgi apie penktadienį pagalvojau, pasakiau šeštadienis, tai... Va, kokia švari bulvė. Svarbiausia skylę padaryti. Kodėl nesupolė kepi? Nesukepė su folija. Tu? Nesame skepę bulvių su folija. Aš iš vis tokių bulvių pirmąsį pastaryti tą paragavau. Kokiu? Ai. Keptu ant laužo. Va. Vilė giliam kaime gyvena. Ir keptu bulvių. Vis tiek gilus. Nu vis tiek gilus. Tokia pat gylė, kokį nusipirkom. Giliam kaime gyvena Vilė ir pirmą kartą pas mane bulvių paragavo tokių. O tu prie miesto? Nu. Aš visą vaikystę vien maitinaus tokiam bulviam. Ui. Pagava. Pirsi. Bam, centrinė aikštė. Nebėra šiaudų. O ką, Vilė? Vilė smėlikas. O vyras lengvus darbelius dirbo? Sakai, ten lengvė. O ne lengvė? Ne, žinau, nenorėčiau, aš dabar laukus eiti. Ir su šiaudais dulkintis. Ir daug vėjuot aš. Tokia nelabai faina. Nelabai faina iš po tų dviejų šiltų dienų, tai čia... Kačiarga. Katorga. Katorga. Taip.
Kaip jaučiatės? Sunku kas? Ne, šiaip kažkokia. Nu, tai saulės kas, nėra, nėra ir manęs. Saulės nėra. O da, iš vis dalą būčiau, jis gyvų tilpas jis. O. Jo. Nešiojau. Nu, pasako. Rankas į koją skaud, bet pilvą presą nejaučiu, kad skaudėtų. Jau aš ir neįda laikus. Bet kojas kačelinas? Kojas ir rankas kačelinas. Tai va, jeigu rankas kačelinas, jau gerai vien. Tai aš pilvą noriu numest, ne rankas. Pilvą duosim kitą pratimą. Kokį? Sugalvosim. Ai, dar Vilės svajonė yra padaryt gyvenime bent vieną prisitraukimą. Ne, ko pasakai? Ar ne? Sakim, nesakysi. Aš pasakysiu tyčia, kad tu įgyvendintum. Ne, įgyvendinsi. Įgyvendinsi. Vieną ar du, kiek tu nori padaryti? Bent jau vieną. Nu, sąžininką. Tokį tikrą. Vieną prisitraukimą. Nu, ai, per šią vasarą įgyvendinsi? Žinau. Neįsivaizduoju. Sakyk. Sakyk jam taip. Sakyk, įgyvendinsim. Įgyvendysiu. Tai vat. Tada puiko. Va, kitą pratimą davėm. Biškį nesikuprinkit. Tiesesnė nugara. Pavargau jau. Pavargat? Kodėl? Nu, gal 10 kokį karų čia atvežiau. Neskaičiau. Bet nemažai grubos nuvežėt. Nu, gal pusę kubą prikasiu. A, 10 karų čia yra kubas. A, nu tai kuba. Kuba smėlio. Va, čia 1, 2, 3, kokie, 4, 5, 6. Jo, bus 10 koks. O kubas smėlio sveria apie 1,5 tonos? O. Čia jau kažkas gražiau skamba. Ką tu? Visą maišą nuotraukų radom. Voilà. Voilà. Nuo 31 metų iki... 13 kažkas. 2013. Ką darom? Pabandysim paieškoti savininko. Radom kelias pavardes, vardus. Tai pabandysim Facebook'e paieškoti. Ir dar porą nuotraukų įmesim į... Facebook'ą. Į Facebook'ą. Jo. Gal vis tiek kas atpažins, gal norės kas nuotraukų. Būtent, nes gaila būtų tiek daug atsiminimų išmesti. Kažkieno jo. O dar jauni žmonės. Neseni. Na, tai būtų smagu kažkaip turėti nuotraukas atsiminimui. Jo, jo, bet visas maišas. Absoliučiai. Gerai, ištrauk atsitiktinę vieną nuotrauką. Bam. Vestuvė nuotraukų daug yra. Baliuko. Baliuko. Šiaip. Vaikų kalėdos. Nu, vis tiek smagios tokias akimirkas turėtų būti. Tai jo. Tai mūsų vlogelis šiandien ir baigsis tuom. Taip, jau vėlu, reik važiuoti. Šalta daros vakaras. Niekas į namus nebeileis. Taip. Gerai, iki. Iki.